Congrats to Žalgiris and Coach Kazis. They were much more better today. They play very physical, especially in defense, and we didn't follow our set. Sometimes because of their defense, sometimes because we had our, how to say, each player had his own ID, and with that kind of style, we cannot play against Žalgiris for sure, and we saw that. Defensively also, we missed some simple rotation in defense. And now I think that is a good lesson for us before games in Europe, that how we must play, how we must be physical, take care about every possession, about every rebound, and I hope that we will learn something. Tai trenerio mintis apie rungtynes. Pirmiausia, treneris pasveikino Kauno Žalgirį su pergale, sakė, jog Žalgiris šiandien žaidė labai fiziškai, ypač gynyboje, o 7-bet Lietkabeliui trūko bendro žaidimo gynyboje ir taip žaisdami, treneris sakė, jog prie Žalgirį komanda laimėti negali. Šitos rungtynės taip pat labai gera pamoka prieš artėjančias rungtynės Europos taurį. Christian Kuleme got the third foul at the beginning of the second quarter, and it seems that Lietkabelis often stopped till that moment. Coach, how much the quality of the offense belongs to Christian Kulema and this team? I mean, for sure today he was in good rhythm, and that's the reason, because we don't have other players who are in that good rhythm, and we miss him in some part of the games, but we are not depending of one player in our offense. We play today without Željko, so it's also something what we didn't expect. Tai treneris buvo paklaustas apie trečią Kristiano Kiulemajas pražangą antrajame kelinyje ir kiek komandos puolimas būtent priklauso nuo Kristiano Kiulemajas. Tai treneris atsakė, jog taip, kartais mums be Kristiano puolime sunku, bet mūsų puolimas nestovi tiesiog ant vieno žaidėjo. Tough game for both your youngsters, Rupštavičius and Murauskas. How did you like their performances today and how happy you are about their progress? For me, it's very important how they're acting on the practice, and I knew that they will have both of them up and down situation, and of course, for them it's not easy to play like against Žalgiris, real man basketball. I just, you know, wanted that, how to say, that they make every move on the court on purpose to help the team, not to help to themselves. So today I'm not happy about their defense. In offense, okay, for sure they need time, but they have talent. That's most important thing, and they are working hard. If they keep working hard, it will be good for everybody. Treneris buvo paklaustas apie Manto Rupštavičiaus ir Pauliaus Murausko pasirodymus šiandien, tai treneris sakė, jog jie labai gerai dirbo gynyboje, žinoma, kad jie turės ir pakilimų, ir nuopolių, nelengva žaisti prie Žalgirį, bet abu turi labai daug talento ir tai yra svarbiausia. As we see, there are a lot of differences comparing this year Žalgiris with the last year Žalgiris. What main difference you could emphasize? No, I saw also difference in Lietkabelis, so I must solve our problems, and for me it's really tough to, I mean, I don't want to comment other teams, I don't know the situation, so it's not... Treneris buvo paklaustas, kokius mato didžiausius Žalgirio skirtumus lyginant su praėjusiu sezonu, bet treneris nenorėjo komentuoti apie kitas komandas ir sakė, gali kalbėti apie savo klubo problemas. You can't comment the preparation comparing games against Žalgiris last year and this year. How much harder is to prepare for the Žalgiris comparing with other? Good question, huh? You try to go, you know, around to... Yeah. No, it's like... I mean, we prepare all the time for us, for the coaching staff, especially for my assistant. No big difference, you know, we are always 100% ready. We try to be 100% ready. And, okay, for sure it's different preparation because different players. Treneris buvo paklaustas, kiek šį sezoną yra sunkiau ruoštis prie Žalgirį. Treneris atsakė, jog ruošiamės visada, su treneriu štabu visada stengiamas būti 100% pasiruošę, o tas pasiruošimas šį sezoną prie Žalgirį skiriasi, nes tai kiti žaidėjai. One more interesting line. Željko Šakić today played just 13 minutes. What
didn't succeed for them, or what was wrong with him? He got hit in the end of the second half, and he tried to warm up, and he couldn't continue to play. And we will see how serious. Treneris buvo paklaustas, kodėl Želko Šakičius šiandien žaidė tik 13 minučių, tai patyrė nedidelę traumą ir nebegalėjo tęsti rungtynių antroje pusėje. Treneris sakė, jog neaišku dar kokio tai rimtumo trauma ir sužinosim tik artimiausiu metu. And maybe the last question from me, just interesting, I was commenting the first game of Lietkabelis this season. Jamel Morris is scoring just one three-pointer from 14 this season in LKL. In German's league last year, he was one of the main best three-point shooters. How much far away he is from that good or normal average shooting from three-point line? Okay, Jamel is a shooter. I hope that he will start making. He has my support. And okay, it's a new league for him, maybe a little bit tougher than in Germany. In Germany, maybe more up and under, like open court playing. But okay, I think it's too early to compare, but I agree with you that we miss his three points. Treneris buvo paklaustas apie Jamelo Moriso tritaškių pataikymą šiame sezone ir kiek jis dar yra toli nuo savo įprastos formos būtent metant tritaškius, tai treneris atsakė, jog tikisi, kad Jamelas pradės pataikyti geriau, jam tai nauja komanda, nauja lyga ir treneris mano, jog dar per anksti galbūt lyginti su praėjusiu sezonu. Manau, kad pavyko rungtynės, pavyko nusiteikti žaidėjams ir nuo antro kelinio, ypatingai antram kelinį perlažėm savo gynybą ir kontroliavom rungtynės didžiai jų dalį. Gaila, kad nepavyko didesnės persvaros išlaikyti, bet Lietkabelis yra kovinga komanda ir grįžo atgal, taip kad iškovojom pergalę ir einam toliau. Nors pasikeitė daug komandos, ten ir štabas liko, keli krepšininkai iš praėjusio sezono. Kiek buvo papildomos ambicijos dėl praėjusio metų pusfinalio? Na, ambicijos visada yra. Vis tiek Panevėžys nesvetimas miestas, tekia ir dirbti čia, ir geros emocijos, ir blogos, visko čia yra šitoj salėje tekia patirti. Taip kad visų pirma, akcentavom žaidėjams, ypatingai užsieniečiams, kad jie suprastų, kad bus sunkios rungtynės, fiziškos rungtynės ir kad nežiūrėtų į rungtynės su Lietkabeliu, kaip į kažkokias eilinės ir LKL rungtynės eilinį pasivaišymą ir žaidėjai tą išgirdo. Kiek jautėsi ant žaidėjo jėgų, kad dar prieš kelias dienas, prieš tris dienas Tel Avive žaidėte sunkų mačą? Na, turbūt labiausiai sunku yra atsigauti, kad galvas atsigautų. Na, atrodo, viską neblogai darom, žaidžiam neblogai, treniruojamės neblogai, bet pralaimėjom vienu tašku, tai svarbiausia yra persiorientuoti ir susifokusuoti į LKL rungtynės, tai liktai, kad susitvarkėm su tom ir nesimatė, kad būtų problemų. Aš pažiūrėjau, kad nuo Olympiakos rungtynių nuo penktadienio per 10 dienų žaisit 5 rungtynės, ten aišku porą LKL-o prieš Nevėžį Gargždus, tai gal nėra labai sunku, bet turbūt jau dabar skaičiuojat, kaip reikės rotuoti tas minutės, ne? Be abejo, laukia sunkus periodas, dabar turėsim šiek tiek daugiau laiko prieš pirmas rungtynės, na, o po to 5 rungtynės, kaip ir minėjot, per 10 dienų, taip kad ir šiandien pavyko šiek tiek minutės parotuoti ir laukia nelengvas maratonas, tik tai viena pagoda, kad 4 rungtynės bus. Paskutinės 4 bus namie, taip kad be abejo, žiūrime jau priekį. Tai, tarkim, Mantas Kalnietis, toks akivaizdus rezervas, atrodo toks liudnokas sėdensuolo, jisai gali tikėtis daugiau minučių per tą laikotarpį? Ar kitaip jau dėliojat jį? Gali tikėtis, be abejo, mes kalbam su Mantu ir norim jam surasti laiko, bet žinot, jau yra veteranas, jau nemėsi rungtynėms einant į pabaigą, taip kad be abejo, surasim ir turėsim surasti laiko tiek jam, tiek kitiems. O kaip jis pats dorojasi su tokia, nu jau labai pasikeitusi savo rolę? Kol kas labai pozityviai, nėra lengva, žinot, aš įsivaizduoju, kad jo galvoj verda kažkas, bet jisai susitvarko ir papildomos įtampos mums dėl to nekelia. Senas geras pabodęs klausimas apie Dovį Gedraitį, gal kažkas naujo? Viskas vyksta pagal planą, tikimės, kad jis pradės sportuoti su komanda spalio antroj pusėje, na, jau neužilgo tas momentas, kol kas jis dar dirba su daktarais, jau kažkiek perėjo ir ne tik įstatinius pratimus į bėgimus ir kai tik leisėm daugiau, tikiuos, kad jis jau spalio gale pradės sportuoti, gal net ir žais spalio pačiam gale. O kiek nuo prasidėjo situacija, nes turėsim lygas vykti į Atėnus? Na, viskas šviežia, vakaris dar dalyvavo treniruotėje ir ruošėsi rungtynėm, šiandien šiek tiek sunegalavo ir
Ir daktaras jį nusprendė nuimti nuo rungtynių. Ir tikiuos, kad šiandien, rytoj laisvą dieną, tikiuos, kad būtų pasiruošęs. Lietkabelėje žaidžia du Žalgiriui priklausantys žaidėjai, Murauskas ir Rupštavičius. Kiek sekat jūsų situacijas ir kokį įspūdį jie palieka? Palieka labai gerą įspūdį. Ir sekam, ir šiandien juos ir pagyriau, ir kad žinom, kad stebim, kad tegu eina į priekį ir be abejo. Čia ir, manau, gera terpė jiems tobulėti. Ir žaidžia su geru treneriu, geroj komandoj ir geroj lygoj. Man dar apie Tylerį Kevano įdomu, žiūrėjau jį prieš Makabį, dabar žiūriu čia ir toks jausmas, kad nėra formoj žmogus, kad ir kojos dar netaip dirba, kaip ir praeitą sezoną pradžioje sunkiai atrodė. Labai toli dar nuo normalios bent jau formos jisai yra. Na, su pirma yra geras noras iš jo, su pirma pirmoji pusėje galiu pasakyti, kad gavo kelias abejotinas pražangas, galbūt dėl to įsimušė, sakiau, kad nekreiptų dėmesį ir žaistų toliau, be abejo, tikimės iš jo. Ir taiklių tritaškių, ir sprendimų, taip kad manau, kad jis dar savo formą įgaus. Nu ir aišku, dar spėsit pakalbėti pabaigai apie Olympiakos, kiek tai yra stipresnė komanda nei praeitą sezoną, vis tiek turbūt matėt ir mačą su Barsa. Ne, galiu pasakyti, turbūt šiai dienai yra viena iš geriausių Eurolygos žaidžiančių komandų, liko daug žaidėjų, tas pats treneris naudoja savo switch all gynybą, taip kad labai fiziška, labai susižaidusi, kaip jau sezono pradžioje, taip kad manau, kad bus sunkesnis varžovas negu Makabi.